Pagaliau iškritęs sniegas panašu džiugina ne visus. Slidžios gatvės ir sumintas aptirpęs sniegas po ratais tikrai nekelia šypsenų vairuotojams. Vieni keiksnuoja žiemą ir kelininkus, kitiems atrodo, kad eismo sąlygos patenkinamos. Tačiau reikia pripažinti, kad daugelis šiauliečių nežino, kokia įmonė atsakinga už gatvių priežiūrą mūsų mieste. Važinėjat vis tiek Šiaulių mieste, tai kaip tos gatvės, kaip manot, ar jos pakankamai gerai nuvalytos, ar vis dėlto nelabai? Normaliai. Aš manau, kad nesuspės jie vis tiek visų nuvalyti, taip kaip sninga. Su gamta nesuspėsi. O ar žinote, kokia įmonė yra atsakinga būtent už gatvių valymą Šiaulių mieste? Ne. Tuo tarpu Šiaulių miesto gatvių priežiūro atsakingos įmonės specializuotas transportas naujasis direktorius sako, kad šiuo metu tikrai pakanka ir transporto, ir darbuotojų miesto gatvėms ir šaligatvėms valyti. Ką aš galiu pasakyti, iš tikrųjų, turbūt kaip ir visur, ta žiema užklumpa netikėtai, bet mes tai žiemai buvom pasiruošę. Mes esame iš tikrųjų šiai dienai įsigiję pakankamą kiekį druskos, turime virš 1000 tonų. Turime tiek žvyro ir druskos mišinio, yra paruošti 7 automobiliai kiekvieną dieną išvažiuoti į gatvės, jeigu reikia, dar yra 8, kurį per porą valandų galime paruošti ir vėl jisai gali važiuoti. Turime 8 traktoriukus, kurie gatvės valo šaligatvius, bei apie 50 valytų. Tai žiemai mes esam pasiruošę, mes jas laukiam. Už Šiaulių gatvių priežiūrą atsakinga mūsų miesto savivaldybė. Tokia pat tvarka ir kituose didžiosiose šalies miestuose. Savivaldybė skelbia konkursus ir gatvių priežiūrai samdo įmonės. Dvejus metus galiosiančias sutartis su įmonė specializuotas transportas mūsų miesto savivaldybė pasirašė 2015 rugpjūtį. Be to įmonė dirba pagal su savivaldybė pasirašytą kontraktą, kuriame nurodyta, kurias gatves būtina valyti pirmiausiai. Visos kitos gatvės valomos tik gavus savivaldybės užsakymą, todėl kartais gyventojams tiesiog tenka palaukti. Iš tikrųjų mes turime pasirašę kontraktą su savivaldybė, tai yra esam laimėję konkursą, kur yra nurodytos sąlygos, kaip mes turim teikti paslaugą. Tai visų pirma yra valomos tos vadinamos pirmos reikšmės gatvės, tai yra visos pagrindinės gatvės, kuriais važiuoja autobusai, keliai link mokyklų, darželių. Čia yra į sutartį įrašytos gatvės kaip ir prioritetinė tvarka, kurios tik pradėjus tikti mes turim valyti. Tai va, yra antros eilės gatvės, kurios jos yra daugiau, kaip jos yra valomos pagal užsakymą savivaldybių. Tai kol kas tokio užsakymo mes neturėjome, bet šiandien kalbėjome, kad rytoj turbūt reikės jas irgi pravalyti. Tai tos gatvės yra valomos tik taip davus savivaldybės užsakymą. Įmonės vadovas sako, kad problemų dažniausiai kyla dėl abiejose gatvės pusėse sustatytų miestiečių automobilių. Tada neįmanoma kokybiškai nuvalyti sniego ir lieka nemenkos provežos. Iš tikrųjų turime didelę problemą su transporto priemonėm, kurie žmonės palieka, kur yra siauros gatvės ir palieka iš abiejų pusių. Tai va ten mes negalime tvarkingai, nuvalyti, nuvalom tik tai vieną eilę ir tada iš tikrųjų tokias kaip provežas susidaro, nes nėra kur to sniego nustumti. Tai va tokia turim problemą. Piko metu dėl intensyvaus eismo valymo darbai sustabdomi, tačiau vos tik judėjimas sumažėja, iškart grįžtama prie darbo. Taip, esame pasiruošę šią žiemą ir buvome pasiruošę. Tiesiog oro sąlygas yra tokios, kokios buvo, ir atlikus pradinę, reiškia, slidumo lokalizavimo stadiją, tai yra barstymą, prasidėjo piko metas. Todėl, tarkim, čia kalbant apie pirmadienį ar ne incidentą, valymo darbais buvo sustabdyti dėl piko meto ir testi pasibaigus intensyviam eismui. Analogiškai buvo daroma ir po 15 valandos, kada visi važiavo iš darbų, iš mokyklų. Ir darbai buvo vakare tęsiami iki šiandien ryto. Tačiau gyventojai daug kantrybės regis neturi. Neretai pasipiktinusių miestiečių skambučiais atakuojama ir visiškai su miesto gatvių valymu nesusijusi įmonė Šiaulių regiono keliai. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai prižiūri valstybinės reikšmės kelius. Tai yra magistraliniai, krašto ir rajoniniai keliai. Šito turto mes turime beveik 3000 km. Didieji miestai, didžiųjų miestų savivaldybės atlieka užsakovo funkcijas ir jos samdo komunalininkus,
kitas įmonės, šaligatvių valymui, kelių priežiūros darbams atlikti. Na, o kelininkai, tai jie ir prižiūri, jie ir projektuoja, jie ir tiesia kelius, ir remontuoja. Tai pirmiausiai norėčiau atkreipdėmėsi, kad mes Šiaulių mieste jokių funkcijų nevykdome. Kadangi, kada jau mieste šiek tiek pablogėjo situacija, tai mes gauname skambučius iš eismo dalyvių su tiesiog pasipiktinę, kad dėl vieno ar kito klausimo, tai vat informuoju, kad mes mieste jokių funkcijų nevykdom ir bandom paaiškinti žmonėm. Šiaulių regiono keliai eismo saugumą užtikrina pasitelkdami modernės technologijas, gerokai padidinančias darbo našumą. Štai šiame ekrane kas 15 minučių keičiasi vaizdas, matoma išsami informacija apie kelio dangos būklę tam tikrame ruože. Na, mes visoje Lietuvoje valstybinės reikšmės keliuose yra išdėstytos stotelės. Jų pagalba mes matome kas 15 minučių bendrą vaizdą. Ir oro temperatūra, ir vėjo greitį, kryptį, dangos temperatūra, besikeičiančias sąlygas ir labai palengvina ir budėtojui, ir atsakingiem budėtojom, kurie randasi šešiose tarnybose darbą. Turime mobiliuosius greičio matavimo, negreičio slidumo matavimo prietaisus. Tai darbo našumas, jeigu anksčiau, tarkim, vienas barstytuvas galėdavo aptarnauti 3-5 km, tai dabar barstytuvas vienas išvažiuoja mechanizmas ir 40, ir 50 km. Šiaulių regiono keliai taip pat ragina vairuotojus atsakingai planuoti kelionę šaltuoju metų laiku ir primena, kad kiekvienas užėjęs į internetinį tinklalapį www.eismo.info.lt ras visą rūpimą informaciją apie kelių būklę visoje šalyje. O kiekvienas eismo dalyvis tai galėtų planuoti savo kelionę. Yra internetinis puslapis eismoinfo.lt kelių direkcijos. Ir tas pačias apie tas statelės, ką aš kalbėjau, tai kiekvienas eismo dalyvis gali pasižiūrėti oro sąlygos, dangos sąlygos, kelio sąlygos ir tiesiog planuoti savo kelionę. Ypatingai aktualu, kada savaitgaliais žiemos metu žmonės išvažiuoja ar tai į vienkėmius, į rajoninius kelius, tai visuomet reikia pasižiūrėti ir stebėti tą situaciją, kad galėtumėt grįžti į darbą, nes rajoninėse keliuose, rajoninės reikšmės, valstybinės reikšmės keliuose dirbama tik nuo 9 valandos ryto, pabaigus magistralinis ir krašto kelius tvarkyti. Tai visuomet žmogus turi pasiplanuoti eismo dalyvis, kaip nuvažiuosi, kaip grįžti saugiai. Na, o tikra lietuviška žiema trauktis dar neketina, todėl kelininkai ragina vairuotojus ne tik būti kelyje atidiems, tačiau ir turėti daugiau kantrybės bei pakantumo vienas kitam.